mūsų dėmesį pieno žvaigždžių arena. Šiandien čia 8 turo BCFLKL čempionato rungtynės tarp pieno žvaigždžių ir Vilniaus ryto ekipų. Labai nuspėjamas perdavimas, žviguris, nėra taškų, bet Omogbo. Džeteris sulaukė kamuolio aikštės krašte, Frankė, kol kas šio sezono rekordas. Watsas labai veržliai žaidžia Justinas Watsas. Echodas. Ir vienas pats. Oi, gražiai pakabintas kamuolys Emanuelio Mogbo. Ohohoho! Ivaras Žviguris! Ima kamuolį po savąją lentą. Labai graži, dabar jau greita. Po dviejų kelnių. Pieno žvaigždės 42, rytas 44. Užsibaigti, tai yra pieno žvaigždės vėl gali galvoti apie iniciatyvą, tačiau Galeckas sudėtingas, bet taiklus. Dar sykį Tomo Galecko metimas. Krisas Kreimeris su kamuoliu. Stato jam užtvarą kolega. Sirvydis iš toli per rankas pataiko Deividas Sirvydis. Petrukonis pabaigia ataką dviem taškais. Perdavimas Echodui, šis suranda kolega ir pats Martynas Echodas iš pokrepčio žais vienas, turbūt Mindaugas Girdžiūnas. Po driblingo iš vidutinio nuotolio pataiko Girdžiūnas. Satonas iš toli ryštasi metimui Dominikas Satonas ir pataiko tritaškį. Šulskis nuo lentos, gražus metimas. Pieno žvaigždės metė tikrai rimtą iššūkį Vilniaus rytui.